tai labai nedidelė dalis, ką žuvusieji giminės padovanojo muitinės muziejui. Mhm. Ir čia jų grinai asmeniniai daiktai, kurie buvo tą naktį. Taip, atsižvelgiant į tos tragiškus įvykius, kas buvo ir artimųjų tą skausmą, aišku, buvo sunku rinkti tą medžiagą susijusią su tais tragiškais įvykiais, bet giminės irgi suprato, kad reikia parodyti ir visuomeniai, atkreipti dėmesį, kas vyko, todėl kiek įmanydami jie muitinės muziejai padėjo. Nuo 2008 metų gegužės mėnesio, kaip jisai renovuotas ir iš esmės atnaujintas yra muziejus, jame pabuvojo virš 4000 lankytojų. Susidomėjimas muziejai yra labai didelis, tame tarp ir šitą ekspoziciją. Žmonės labai susidomėja ir ypač jaunimas, kuriam dar ir neteko, kaip sako, prisiminti tos įvykius. 1991 metų Liepos 31 dieną ne tik Lietuvą, bet ir visą pasaulį sukrėtė štai šioje vietoje įvykdytos kraupios medininkų žudynės. Per vienintelį nepriklausomos Lietuvos istorijoje pažymėtą karo nusikaltimą Sovietų vidaus reikalų ministerijos ypatingosios paskirties milicijos būrys OMON sušaudė 7 Lietuvos valstybės sieną su Baltarusija saugojusius policininkus bei muitininkus. Iš sovietų gniauštų išsilaisvinusios Lietuvos teisėtvarkos tarnybos neteko muitininkų Antano Musteikio, Stanislovo Orlavičiaus, kelių policijos pareigūnų Juozo Janonio, Algirdo Kazlausko bei Aro darbuotojų Mindaugo Balavako, Algimanto Juozako. Po 2 dienų rugpjūčio 2-ąją ligoninėje mirė sunkiai sužeistas policininkas Ričardas Rabavičius. Vienintelis tą naktį budėjęs muitininkas Tomas Šernas išgyveno tik per plauką. Prie invalido vežimėlio prikaustytas pareigūnas iki šiol nenoriai prisimena tos nakties kraupius įvykius. Po medininkų žudynių likęs gyvas buvęs muitininkas Tomas Šernas dabar yra evangelikų liuteronų pastorius. Prie vežimėlio prikaustytas vyriškis iki šiol yra valstybės saugomas liudytojas. Jis nenoriai prisimena 1991 vasaros tragediją. Retai bendrauja su žiniasklaida. Jis vengia viešai kalbėti apie iki šiol nebaigtą medininkų žudynių bylą. Tačiau stebint asmens sargybiniams mums pavyko su juo trumpai pasišnekučiuoti. A ko tikitės iš bylos, kuri šiuo metu yra nagrinėjama? Nu, aš neturiu jokių planų tai bylai. Aišku, visi mes norime, aš manau, kad ir jūs, ir visi kiti visuomenės atstovai, kad būtų įgyvendintas teisingumas. Tai va, o koks jis ten bus, tai sunku pasakyti. Tai va, aš noriu sakyti teisingumą. Nu ką sakysim, tiesa nebūtinai sutampa su teisingumu, bet ir, kaip sakau, posakys į tiesą. Ir kiekvienas vykdo savo teisingumą. Prokuroras vienaip kaltinamojo gynėjas kitaip, nu, teismas priims sprendimą. Tai aš neturiu jokių, sakoma, didelių norų. Svarbiausia, kad teismas pagaliau vyksta kažkoks tai ir kažkas bus pasiekta. Žinokit, man yra nemalonu tą bylą vartyti, aš jo neskaičiau. Yra ten 9 ar 10 tomų. Ne. Aš, jeigu jūs norite objektyvumą ieškoti, tai reikia tarti su prokurorais ar ten su teisi, kad, nu, sakysim, teismas nustato, ar objektyvai ar ne. Tai aš neturiu neįgaliojimo, nei sakysim, instrumentų iš ar objektyvai, ar neobjektyvai. Čia jums paskui, nežinau, minėjo ar ne, jų pamainoje vienintelė moteris, kuri dabar dirba, jinai dirba ir naujam šiuolaikiniam jau medininkų perimo punkte. Reiškia, kaip tik tai vakaras, vyrai už tai ir buvo nusprendę, kaip tik tai vakaras ją paleisti namo, kadangi labai dažnai atvykdavo, reiškia, omonininkai, sukarintos milicijos žmonės. Tai o jinai irgi tą lemtingą vakarą išvyko į Vilnių ir anksti ryte išgirdo apie savo pamainos tą žiaurų likimą. Kitas, kaip sako dalykas,
Ričardas Rabavičius. Tik tai buvo priimtas dar į darbą muitinės sistemos. Naujokas. Kitaip sakant, taip, stažuotojas, kaip tada vadinosi. Trečią kartą išėjo budėti ir tragiškas likimas, kas ištiko. Kazlauskas, dar kaip kelių policijos. Paskutinė budėjimo diena, nuo pirmadienio turėjo būti pensijai. Jie visi savo laiku kažkur tai, jie vis tiek tarnavo tarybinės ir armijos dalinius. Mhm. Tai vieni nuėjo, kaip sako, į muitinę sistemą, kiti nuėjo į pasienį, kiti nuėjo į milicijos dalinius. Omonas, kodėl ir tas omonas rusiškai atsirado arba sukarinta, kad ten ir milicininkai, jie susiskaldė po 90 metų. Vieni pripažino Lietuvos nepriklausomybę, perėjo į Lietuvos pusę, kiti pasiliko Rusijos pusėje. Tai jie vis tiek kažkur tai tarpusavį, niekas negalvodavo, vagonėlius degindavo, žmonės muždavo, tyčiodavosi iš jų, dokumentus sunaikindavo, bet kad iki tokios kraupios žmogžudystės daryti. Tai buvo pirmas ir paskutinis atvejai. Nu, tada tos sąlygos buvo labai sunkios jiems dirbti. Paprasti vagneliai, dabar jos ir jų soduose nerasi. Tengi buvo, jeigu jūs buvote ir šitam vagonėlėje, taigi ten buvo trys sekcijos, tai vadinamas tas darbo kabinetas, poilsiui skirtas kabinetas, šitas patalpos, kur jie galėjo darbiski nors kiek per naktį pailsėti, jeigu tas mašinų srautas buvo mažas. Mhm. Ir tas vadinamas toksai būtinis, kur jie ten galėdavo, reiškia, savo įsivirti kažką, tai to karštimo, arbatos ar dar ką nors. Ir tie žmonės, kurie pirmi, taip, jie atsidavė, buvo tokiam sąlygom ėjo į pasienį ir žinojo, kad tas pasienis tada neramus buvo Lietuvos. Rusija nenorėjo nepripažinti jokių būdų tos nepriklausomybės. Galutinai viskas tik tai po 91 metų rūpjūčio pučio. Tik tai, kada jau ten nepavyko tas perversmas vėl grįžti į Sovietų sąjungą ir kada Jelcinas jau Rusiją pripažino Lietuvos nepriklausomybę, o tada nurimo jau. O taip iki to laiko buvo neramu visą laiką. 2007 metų lapkričio pabaigoje Lietuvos generalinės prokuratūros prašymu Latvijoje buvo sulaikytas buvęs Rygos OMON būrio narys Konstantinas Nikulinas, kuris vėliau tapo Michailovu. Atrodė, kad šiurpiausio nepriklausomos Lietuvos istorijo nusikaltimo medininkų žudynių tyrimas pasiekė finišo tiesėje. Nuo šios akimirkos kelio atgal nebėra. Tai, kad Nikulinas yra vienas iš įtariamųjų medininkų žudynių byloje, jau seniai nebuvo jokia paslaptis. Buvo tiksliai žinoma, kuris Latvijoje gyvena. Tačiau oficialiai jį suimti neskubėta. Trūko įrodymų. Savo nekaltumu šventai buvo įsitikinęs ir pats Nikulinas, kuris skirtingai nei jo buvę kolegos neišvažiavo į Rusiją. Tačiau prieš keletą metų Lietuvos specialiąsias tarnybas pasiekė nerimą kelinti informaciją. Nikulinas dingo kaip į vandenį. Jo pavardės ir gyvenamosios vietos mįslingai nebeliko jokiose Latvijos duomenų bazėse. Laimei netrukus buvo išsiaiškinta šio dingimo priežastis. Nikulinas buvo liudininkas vienoje baudžiamojoje byloje ir už vertingus parodymus jam buvo suteikta valstybės apsauga. Taip Nikulinas virto Michailovu, kuris su savo pirmtaku neturi nieko bendro. Sulaikius Nikuliną, netrukus Europos arešto orderis buvo išduotas ir dar trims įtariamiesiems žudikams. Rygos OMON vadui Česlovui Mlykinui ir būrio smogikams Aleksandrui Ryžovui bei Andrejui Laktionovui. Visi jie kaltinami medininkuose budėjusių Lietuvos pareigūnų nužudimu. Visi įtariamieji gyvena Rusijoje, tad kol kas labai maža vilties, jog jie bus išduoti Lietuvai. Paskelbus įtariamųjų žudikų pavardes, po truputį pradeda aiškėti ir šio kraupaus nusikaltimo detalės. 1991 metų Liepos 30 dieną į Vilniuje dislokuotą vidaus kariuomenės diviziją atvyko Rygos OMON specialioji grupė Delta. Atvykėliams vadovavo Mlykinas. Omonininkai buvo paskirstyti į dvi grupės. Delta 1, kuriai priklausė Nikulinas, Laktionovas ir Ryžovas, bei Delta 2, kuriai priklausė Michailas Sidorovas, Igoris Gorbanis, Igoris Sinevskis, Viktoras Michailovas ir Viktoras Barykinas. Oficiali rygiečių atvykimo priežastis buvo iš Vilniuje dislokuotos vidaus kariuomenės divizijos pasiimti 80 automatų.
Apgyvendinęs Deltas Vilniaus Omono bazėje Valakupiuose, Mlykinas skubiai išvyko atgal į Rygą. Dabar jau nebejojama, kad šį nusikaltimą įvykdė Delta 2 grupės nariai. Tiesa, dėl neaiškių priežasčių, Gorbanis tą naktį liko Vilniaus Omon bazėje ir nusikaltimuose nedalyvavo. Todėl Lietuva ir neprašė, kad Latvija jį išduotų. Nors akistatos metu vienintelis likęs gyvas muitininkas Tomas Šernas jį ir atpažino. Pasak Lietuvos teisėsaugos pareigūnų, toks apsirikimas įvyko todėl, nes Gorbanis yra labai panašus į vieną iš Delta 1 žudikų. Delta 2 grupiai atlikus dėmesį atitraukinti manevrą, darbo ėmėsi Delta 1 – Nikulinas, Ryžovas ir Laktionovas. Trys žudikai į pasienio postą atvyko apie 4 valandą ryto. Tuo metu pasienio poste Šernas, ką tik baigė savo pamainą, grįžo į pareigūnų namelį. Budėjimą laukia perėmė jo kolega. Netoli pasienio posto automobilyje budėjo du kelių policininkai – Kazlauskas ir Janonis. Vienas kelių policininkas sėdėjo prie automobilio vairo, kitas – ant galinės sėdynės. Kažkur netoli muitinės posto budėjo ir Aro rinktinės pareigūnas. Omonininkai, matyt, jau buvo pasiskirstę savo aukas, nes toliau viskas vyko žaibiškai. Pokštelėjo Makarovo pistoleto šūvis. Omonininkas šovė ir sužeidė ant automobilio galinės sėdynės sėdėjusi kelių policininką Janonį. Greičiausiai šūvio garsą išgirdo tik į pareigūnų namelį įėjęs Šernas. Jis dar spėjo, pradaręs poilsio kambario duris, pasakyti besilsintiems pareigūnams, jog laukia vyksta kažkas negero. Nuaidėjus pistoleto šūviui, omonininkų automato taikiklėje jau buvo atsidūrę ir laukia buvę muitininkas ir Aro pareigūnas. Ir tuo metu į namelį jau veržėsi automatais ginkluoti omonininkai. Namelyje buvę Lietuvos pareigūnai, grasinant ginklais, buvo paguldyti ant žemės. Jiems buvo įsakyta sudėti rankas ant galvos ir nejudėti. Į pareigūnų namelį buvo atvaryti ir laukia buvę muitininkas, Aro pareigūnas ir du kelių policininkai. Vienas jų, Janonis, jau buvo sužeistas. Pačios žudynės vyko dviem etapais. Iš pradžių omonininkai namelyje suguldė pusę Lietuvos pareigūnų ir šaltakraujiškai iš dviejų automatų su duslintuvais juos sušaudė. Po to į namelį buvo suvaryti likę Lietuvos pareigūnai. Po žudynių omonininkai grįžo į Vilnių, anksti ryte sėdo į traukinį ir išvažiavo į Daugpilį. Lietuvos teisėsaugos pareigūnams įvardinti įtariamuosius prireikė 16 metų. Mat Rusija kategoriškai atsisako nors kiek bendradarbiauti. Nežiūrint į tai, Lietuvos specialiosios tarnybos visą tą laiką turėjo tikslią informaciją, kur yra įtariamieji. Tačiau liūdniausia tai, kad net oficialiai Lietuvai įvardijus medininkų žudynių įtariamuosius, jie vargu ar kada nors stos prieš Lietuvos teismą. Rusija savo žmonių, kad ir žudikų, neišduoda. Geriausias to pavyzdys Aleksandras Lugavojus, kurį Didžiosios Britanijos teisėsauga kaltina 2006 lapkritį Londone nuo stiprių nuodų poveikio mirusio Aleksejaus Litvinenkos nužudimu. Maža to, Rusijos vadovai yra pareiškę, kad Lugavojus yra nekaltas. Ir visa ši istorija yra provokacija. Nu, čiagi visą laiką buvo įtampa, jiegi nežinojo, kada atvažiuos, kokiu laiku. Bet čia svarbiausia tas, nu, kaip mongolų totoriškai pats istorikas, kaip skaitau, ką perėmė paskui į rusai, tas brožas užpulti staiga, bet svarbiausia užpulti tada, kada žmogus jau savo neatsipalaiduoja. Žiūrėkit, ir tas karas su Vokietija. Irgi, kada prasidėjo 4 valandą ryto bombardavimai, irgi taip psichologiškai vokiečiai smūgė. Antrasis čia? Jo. Ir šitai ir čia, tarp 4-5 valandų ryto. Kada jau atsėt, nu jau neatvažiavo vakare, apie 10-11 vakaro, ką mėgdavo mėgėjai, kaip sako, jau sutemsta ar kas jau. Nu, atsipalaidavo, mašinos rautas irgi sumažėjo. A čia tau šia, 4-5 valandą ryto, su maskuojančiam aprangu, tokios kaip yra, su sportbačiais. A žinot, kodėl su sportbačiais? Kad nesigirdėtų. Jo, kaip iš miško bėgo. Tai parodė, kad profesionalai tai parodė šuviai pakaušį. Visam saukams. Taip, taip, čia tik tai per stebuklą, sakau, dar Tomas Šernas liko gyvas. Ir dar kelias dienas Rabavičius rodė gyvybės požymus. O taip kontroliniai šūviai į galvą, kad neliktų liūdinį.
Palavakas ir Jozakas, jie buvo draugai labai dideli, kaip tiko, sukarinta grupė, ko memorialas, nes šitam vagonėlį, kur ir įvyko ta kraupi žmogžudystė, mes iš dalies, tik tai iš dalies atkūrėm tos kraupios nakties arba pareičiais tą vaizdą, kadangi labai daug daiktų dar liko prokuratūroje. O liko dėl tos, taip, lygi šiol, o priežastys pagrindinė ta, kadangi skaitoma, kad byla yra nebaigta, prokuratūra, reiškia, mums tų daiktų papildymo ekspozicijos kol kas negali atiduoti. Manau, kad nežinot ir nedaug kas žino šitą, kad turbūt vienas iš pirmųjų pareigūnų, kuris kalbėjosi, arba greičiau pasakykime, matosi, aš jai norės papasakosi, matėsi su Tomu Šermu. Vadinasi, tuomet dirbau Medininkų pasienio poste. Vadinasi, dirbau tiksliai pareigūnė, dabar neprisiminsiu. Jos vadinasi Savanorių krašto apsaugos tarnyba. Tai va, buvau paprastas, sakykime, tos pasienio karininkas, ar kaip čia įsireikšti, teisiklingiau. Tai va, ir tą dieną išpuolė dirbti kartu su visa ta pamina, kuri žuvo. Tai tiksliau, aš jau ir dirbau su jai, su ta visa, su pamina ir ta paskutinė naktis taip pat buvo mano darbo diena. Jo, tą naktį mes mašiną kurią patruliavom pasienyje, buvom pasitraukę iš to posto. Tiesiog laimingo atsitiktinumo dėka. Miegojom, jeigu taip atstumo, išreikšti tai gal koks kilometras nuo to posto, pusantro miške tiesiog buvom. Vat stebėjom ten vieną kelią, o ryte visi jau prašvitus. Gal buvo per sunku pasakyti, 6 ryto, mes tiesiog atvažiavome į tą postą ir radome visus sušaudytus. Ir buvo tik atvažiavusi greitoji pagalba. Tai va, tai ir mes buvom galbūt vieni iš pirmųjų. Nu, kaip vaizdas, aišku, vaizdas toks, kad niekam nepalinkėčiau to matyti. Ir aš net, sakykim, taip į vidų ten ir nejau, aš tiesiog taip šonu praeidamas taip pasižiūrėjau, ir, nes, nu, iš tikrųjų, buvo toksai pats šokė. Kiek žmonių buvo? Vadinasi, kiek dabar tas, jeigu tiksliai paskaičiau, 7. O Toma liepė vežti mums link Vilniaus, kadangi buvo sunkiai sužeistas, reikėjo medicinės pagalbos. Mes jį kėlėm į mūsų tą patrulinės tarnybos, tą savanorių krašto apsaugos tą mašiną. Kokia mašina tai buvo? Tai buvo Zilas toks. Karinis Zilas, tokia didelė būda geltona, liepė mums vežti Tomą iki Vilniaus ir sutikus pakeliui greitąją mašiną, duoti jai signalą ir stot kelią kažkaip, kad Tomą perkrauti, nes buvo atvažiavus tik viena greitoja mašina. Vadinasi, aš vairuotojas Vytas buvau už vairo, aš su Tomu buvau toj vadinasi, būdoj. Tomas buvo besąmonės, mes jį paguldėm ant tokio gulto. Gultas taip truputėlį prikeltas buvo, vadinasi, čia, kai Tomas gulėjo, kairiam smilkinį buvo šautinė žaizda, matėsi, aiškiai. Taip, Tomas buvo besąmonės. Iš tikrųjų, tai buvo mano viena iš paskutinių darbo dienų. Dar turėjau pradirbti gal 3 pamainas berods po to, nes jau buvau įstojęs universitetą. Kur mokytis? Taip. Buvau tais laikais įstojęs į tai vadinamą policijos akademiją, nesuvokamas tokio masto galbūt žiaurumas. Vat, ir aišku, buvo toks šokas, nes ir po to aš porą dienų tiesiog su žmonėm negalėjau kalbėti, sugrįžęs dar. Prieš išvažiuojant dar man buvo tada 21 metai. Prieš išvažiuodami aš dar daktarams sakau, ar jūs atsisėsite kas nors kartu, jo, nes aš net nesivaizduoju, ką aš būčiau daręs, jeigu Tomas taigi vežant būtų nustojęs kvėpuoti.
Tai aš nemačiau ten nieko, mes tiesiog paskui, aš atsimenu, kad mes atsidūrėm, vadinasi, čia prie kovo 8-osios ligoninės, Naujininkuose. Aš taip suprantu, kad vairuotojas priėmė taisyklingiausią sprendimą, jisai važiavo iki pirmo artimiausio medicinos to punkto. Nes mums net ir neįvardino, kur mes turim važiuoti. Nes kad jie būtų pasakę, kad, nu, tarkim, nesutiksite mašinos, tai jūs važiuokite tada ten galbūt į Švento Jokūbo ligoninę ar ten į Santariškas kažkur. Tai šiuo atveju tokio nebuvo, mūsų vairuotojas priėmė, suprantu, tą sprendimą savarankiškai. Tais laikaisgi nebuvo nei mobilių telefonų, nei nieko, neturėjom mes nei racijų. Jo, viskas vyko, sakykime, taip spontaniškai. Paskui Tomą mes kovo 8-osios ligoniniai perkeliam, ten priimam įnešėm. Neužilgo atvažiavo greitoji mašina ir Tomą išvežė į kitą ligoninę. Į kurią? Aš tik tai žinau, berods į Švento Jokūbą. Pasirodo, motina, aišku, jau buvo girdėjusi per radiją tą, kad Medininkų postas visas sušaudytas. Ir aišku, jinai taip pat galvoja, kad aš ten kartu su visais. Nuskubėjau pas motiną į darbą. Čia jau paryčiais, ar ne? Jo, čia jau paryčiais. Bet nejau namo, nes iš tikrųjų buvau toksai įsigandęs. Nuėjau pas motiną. Aišku, ten, sakykime, irgi tas sutikimas toksai gan savotiškai su ašarom. O paskui buvau įsigandęs ir ėjau nuėjau pas draugą. Nuėjau pas draugą, kuris šalia motinos darbo gyveno. Man labai toks įsimintinas momentas buvo, kad jisai turi šunį, lietuvišką skaliką. Ir labai įdomiai. Kai visada ateidavai, tas šuo išbėgdavo ir šokdavo ant tavęs. Šokdavo, džiaugdavosi, ten, kad eisim į lauką galbūt ten. Ir tą dieną jisai labai įdomiai, jisai prieina. Ir taip galva nulenkęs iš kambario išeina ir tiesiog prisiglaudė prie tavęs. Tai aš tada taip atsimenu, priglobau prie jo, apsikabinau jį. Taip tiesiog man turbūt reikėjo įsiverkti, žinai, tą visą išlieti iš savęs. Mintis buvo tik tokios, kad turbūt joks žvėris negalėtų padaryti taip, kaip buvo padaryta tą naktį. Aišku, prisimenu, Nemažai iš įvykių iš tos dienos, taip sakykime. Ir to pačio Tomo žodžius dar ištartus dieną postą, kad sako, tai vakare tai turbūt čia atvažiuosite, sako, žinai, čia kartu va, pasėdėsim, pasikalbėsim dar, žinai. Nes Tomo iš tikrųjų ir vestuvės turėjo būti šeštadienį įvykti. Dar atsimenu tada po tų visų įvykių, tai turiu ir dabar, žinot, visi tėčio kryžiuką, kurį kažkodėl taip pamainos visada aš jį turėdavau piniginiai susi. O tada aš buvau įsitraukęs ir tiesiog pasidėjau prie širdies. Atmosfera iš tikrųjų buvo labai nuostabi. Iš tikrųjų buvo labai nuostabi pamaina. Idealistai? Iš tikrųjų žmonės buvo idealistai. Visus atsimenu, sakykime, tokie paprasti, protingi, išsilavinę žmonės. Visada rasdavai, ten galėdavai kalbėti naktim nenustodamas, įvairiausiom temom. Buvo iš tikrųjų žmonės patriotai. Aš drąsiai tai įvardinsiu. Jo, šiandieną dirbu, sakykime, taip, aviacijos srityje, su aviacijos Flight Charters, aviacijos saugumo vadovas. Užtikrinti aviacijos saugumą. Taip likimas pasisuko, kad po to policijos akademijos atbaigus dirbau čia oro uoste kurį laiką, paskui pakvietė dirbti į tuometinę aviakompaniją Lietuvos avialinijos. Pakeliauti taip, yra tekę nemažai pamatyti to pasaulio. Taip jau likimas susiklostė, kad esu gyvenime matęs tikrai daug.
tarnavęs taip pačioj sovietinėje armijoje, ne Lietuvoje, Budapešte, ir matęs, sakykime, tą tokį jų idealizmą, kaip kartais žmonės impumpuoja tos visos ideologijos. Paskui iš karto grįžęs mačiau ten tuos sausio įvykius, stovėjome visi prie to televizijos bokštų, prie Seimo, gynėm, paskui, aišku, po tų visų įvykių supratau, kad, na, galbūt tas patriotizmas toks atsirado ir sakau, ne, eisim toliau ginti Lietuvos, dirbam tam pasienyje, žinai, bet šią dieną, tarkim, kai tu jau tavo gyvenimo patirtis yra kur kas didesnė, vertinant tą visą riziką, kai tu daugiau, galbūt aš nežinau, iš jaunatviškų tokių emocinių galbūt pojūčių ten gyniai tą Lietuvą, sakykime, buvo pirmasis tas vieni iš pirmųjų, kur stovėjome, kūrėme tą mūsų valstybę, saugom tos pasienius, rizikavom be abejo, žinai. Aš nenorėčiau čia skirti savęs, aš noriu pasakyti, kad be abejo visi žmonės, tie, kas dirbo muitinėse, pasienyje tais laikais, tai be abejo jie visi yra didvyriai. Čia yra tiesiog, nu, pas mane toks laimingas atsitiktinumas, kad aš tą naktį išvažiavau už posto ir nebuvau kartu su visais. Praeitą pamaną tai buvau. Tas medininkų postas, jis buvo puldinėjimas ne kartą. Čia ne pirmas buvo ir paskutinis kartas prieš 18 metų. Jis ir anksčiau buvo užpuldinėjamas. Mhm. Ką nori dar pabrėžti, kad Vilniaus sukarintos milicijos arba rusiškai kalbant OMONas parodė kelią prie sienos su Baltarusija. Atvežė, o ta žmogžudystė įvykdė Rygos OMONo žmonės, kurie paskui metė ginklus, pabėgo. O kur ginklai ten? O ginklai buvo jie rasti, kaip tik, vat, ir buvusi, kaip tik prokuratūra, dar kaip Pavlaskas buvo generalinis prokuroras, reiškia, kai vyko konferencija, buvo demonstruojami. Jie buvo rasti miške, taigi buvo specialus, taip, specialus automatai, su duslintuvais buvo ir specialus net šuviniai su parako. Ginklų pavyzdžius demonstruoja. Taip, tu kurios rado? Taip, bet čia ne patys ginklų, čia jų pavyzdžius. Va, ginklų pavyzdžius galimai iš kokių medininkų pasienio pastabų užgyti. Ginklų nėra. Nu. Iki šiol, pat sako, kalba, ta prasme, bylą tyriantis pareigūnai, kad ginklų nėra. Realiai. Žinau, tai gal tada, bet man, kaip minėjo, tada ir prokuroras, kad jie buvo rasti ginklai miške, automatai. Nes jie bėgdami, kaip sako, visus tos įkalčius paliko pamėtę, kad neliktų įkalčių. O čia, ką jūs matote, dokumentai, ir tai tik tai nedidelė dokumentų, kai buvo puldinėjami muitinės postai ir kokia buvo žala padaroma ir kas paskui oficialiai jau raštiškai šituose dokumentuose buvo įrašoma, kas tuo metu buvo, ne tik tai, kad, kaip sako, buvo žmonės žalojami, ką anksčiau aš ir minėjau, bet buvo dokumentai naikinami, reiškia, ta visa tai vadinama ir buitinė technika. Dėliojama, vat, žiūriu, net samato, ar ne? Taip, nurodoma tą sumą, kiek jinai buvo, reiškia, kokia žala buvo padaryta. Vienas iš garbingiausių svečių, neseniai Vilniuje sutiktų Lietuvos prezidentės Dalios Grybauskaitės, buvo daugelyje vakarų šalių paskutinių diktatoriumi Europoje vadinamas Baltarusijos vadovas Aleksandras Lukašenka. Tuo pat metu mūsų sostinėje lankėsi ir vienas labiausiai Baltarusijos lyderio nekenčiamų žmonių – 56 metų pulkininkas Olegas Alkajevas, kuris 15 metų be pertraukos eidamas Minsko kalėjimo viršininko pareigas, vadovavo sušaudimo komandai, kuri vykdydavo mirties nuosprendžius, patvirtintus Lukašenkos. Alkajevas geriausiai žino Baltarusijos prezidento juodąją gyvenimo pusę. Tų piktadarybių susikaupė tiek, kad pulkininkas bijodamas keršto ir susidorojimo su šeima paprašė politinio prieglobščio Vokietijoje, kur atskleidė visą tiesą apie Lukašenkos užsakytas politinės žmogžudystės. Apmaudu, kad Lukašenka Lietuvoje sulaukė didesnio žiniasklaidos susidomėjimo nei jo oponentas, kurio spaudos konferencijos užsienyje sulaukė milžiniško žurnalisto antplūdžio. Alkajevo autentiški liudijimai yra reikšmingi ir mūsų tautos istorijai.
2006 metais išleistoje knygoje Sušaudymo komanda, parengtoje su žinomu žurnalistu Pavelu Šeremetu, Alkajevas atskleidė ne tik didžiausią Sovietų imperijos paslaptį, bet ir šių dienų mūsų kaimynės Baltarusijos politinio gyvenimo bei mirties nuosprendį vykdžiusios grupės užkulisius. Vadinamosios Sušaudymo komandos pareigūnai, kurių pavardės ir adresai buvo žinomi tik Alkajevui, o algalapyje užkoduoti skaitmenimis, mesdavė burtus, kuriam iš jų teks paleisti tą vienintelę kulką. Egzekucijai būdavo naudojamas pistoletas PB9 su duslintuvu. Alkajevas teigė, kad 1999-aisiais Baltarusijoje vidaus reikalų ministro Jurijaus Ivakovo prašymu privalėjo leisti dalyvauti egzekucijoje specialiosios paskirties būrio SOBR vadui majorui Dmitrijui Pavličenkai, kuriam vėliau keletą kartų turėjo perduoti ir pistoletą PB9. Vadinamosios sušaudymo komandos ginklo perdavimo datos sutapo su žinomu Baltarusijos opozicijos lyderių dingimu. Savo ruštų SOBR vadas, vadinamai sušaudymo komandai, bandė primesti ginkluotę, kuri, kaip vėliau paaiškėjo, buvo panaudota per 1991 vasarą įvykdytą Lietuvos pasieniečių ir muitininkų antpuolį Medininkuose. Supratęs, kad Lukašenkos režimas ketina priklijuoti jam, kaip daug žinančiam apie susidorojimą su opozicija, nebūtus nusikaltimus, Alkajevas nusprendė paprašyti politinio prieglobščio Vokietijoje. Nu, bet tokį ginklą mes vieną buvom suradę, atėmę iš rusų kareivio, kuris buvo sulaikytas ties Seimo rūmais, kaip tik naktį po pučio, kai 91 rūpiučio, 23 naktį, 23-24, kai buvo susišaudimas prie Seimo, žuvo mūsų savanoris Sakalauskas ir vienas iš tų kareivių, kurie bandė pasprūkti, jis buvo sulaikytas, sužeistas ir pasikaip tik buvo toksai ginklas, toksai automatas su duslintuvu ir buvo aišku, kokiam jis padalinį priklauso. Tai kaip tik buvo tas spesbūris. Iš kitos pusės grinai techninis akcijos įvykdymas ir turėjo tam tikrų niuansų, nes mūsų pareigūnai buvo ginkluoti. Reikėjo ją įvykdyti, reiškia, spec padalinių taikomais metodais. Tai yra kažkoks tylus prislinkimas, ten būdinčio arba to asmens, kuris saugo, reiškia, neutralizavimas ir greitas akcijos įvykdymas ir nepalikimas jokio, sakysim, realaus pėdsako ir jokio nei vieno gyvo liudyto. Tai be abejo, tai yra didelis skirtumas negu tai, ką darė mafijos. Buvo ta akcija Vilulai, čia sakysim, didžiausias skaičius aukų, 5 žmonės. Bet vėlgi tas nebuvo taip jau sunkiai įvykdoma, nes nieks nieko nesaugojo, nieks nesisaugojo, visi jautėsi gan drąsiai, patikimai, įeiti į patalpą ir iš automato sušaudyti, paleidžiant serijas kairiai į dešinę į minę, dar numetus granatą. Be abejo, tai parodo ten vykdytojo, taip sakant, sugebėjimus ir mentalitetą, bet tai nebūtinai reiškia didelį protą ir labai jau ten gudrę galvą. Buvęs organizuoto nusikalstamumo tyrimo tarnybos vyresnysis komisaras Juozas Rimkevičius prisimena, jog pirmąsyk apie Kauno daktarų gaują išgirdęs maždaug 1980-aisiais. O vėliau jam teko dalyvauti kariaujant su įvairiais Kauno banditais. Būtent Juozas Rimkevičius turėjo duomenų, kad 1997 metais sau kulką į pakaušį paleidusių bankininko Genadijaus Konopliovo užsakymu Henrikas daktaras spaudė žinomą Utenos verslininką ir tai, kad jis kišasi į valstybės reikalus. Iki šiol kažkas sėkmingai vagia, tačiau yra žmonės, kurie siekia išsiaiškinti tiesą. Bet ar galima laikyti tikru medžiotoju tą, kuris paima iš žvėries kyšį ir jį paleidžia? Manau, kad tokių nėra tarp savo darbą mėgstančių operatyvininkų, įsitikinęs Rimkevičius.
kelerius metus Interpolo Lietuvos nacionalinėme biure išdirbęs, tačiau šiuo metu muitinės departamento generalinio direktoriaus pavaduotojo pareigas einantis Rimkevičius neslėpė, kad buvęs pašalintas iš kovotojų su kriminalinėmis struktūromis gretų, kai vidaus reikalų ministerijos vadovybė, nematoma ranka sukurstyta, atliko kelis patikrinimus jo vadovaujamoje valdyboje ir, be abejo, surado pažeidimų. Žinojome, kokia ir iš kur atsiranda kompromituojanti mus informacija. Buvome gavę įspėjimų ir iš kolegų. Mums mažai egzistavo neįmenamų paslapčių. Stengiamės būti atsargus. Bet nesugebėjome atsilaikyti prieš bendras mafijos ir valdžios pastangas mus išeliminuoti. Netrukus bosų busų tampa daktaras, kuris tarp konfliktuojančių banditų ir jiems duoklės mokančių verslininkų galutinai nusprendžia, kas buvo kaltas, o kas ne. Paaiškėjo, kad per tuos metus daktarai nužudė daug jiems neįtikusių ar net visai nieko dėtų žmonių. Juk nėra tokių paslapčių, kurios kada nors neiškiltų viešumon. Bet kokio pobūdžio informacija vis tiek kada nors nutekės. Sako buvęs ilgametis kriminalinės policijos darbuotojas, daugiau kaip dešimtmetį stebėjęs organizuoto nusikalstamumo procesus visoje Lietuvoje ir kovoja su jais. Aš nežinau įvairių versijų ir jomis nesidomiu. Bet tai yra nuo senų, nuo pat pradžios. Sekančią dieną jau žinau, kad įspausdino Rygos, sakysim, karinio šito vadinamo apygardos laikraštis karinis, kad šitos žudynės yra bandymas tarybinės liaudės ir tarybinės armijos įmušti pleištą. Maždaug va taip išvertus iš rusų kalbos. Tai va tai yra pagrindinė versija, sakysim, Lietuvos nedraugų, o mano pareiga yra liudyti, sakysim, kad atstatyti tiesą. O jūs pats kaip vat, galvojate, ar nemanote, kad galbūt čia yra kiek daugiau, kad, negu kad ne Lietuvos nedraugai prisidėjo prie šio nusikaltimo? Aš jokių neturiu kaip sumo įrodymų, kad taip galėtų būti. Bet pamąstymų galbūt turi? Nu, pamąstymų mes turim kiekvieną savo įvairių, kiti vainoje dainuoja ar dušia, bet nedainuoja viešai. Jokių įrodymų kol kas nėra ir nežinau, čia, aišku, žurnalistam būtų įdomu turėti tokių versijų ir jų ieškoti. Ir vieną gražią dieną randu seną iškarpą 14 metų senumą. Man atrodo, ar tai Lietuvos ryto ar kažkokio, kuriame buvo parašyta kitam straipsnį apie medininkus, kad Londone leidžiamas dienraštis The European, 4 dienos po medininkų žudynių įvardyje, nu, maždaug paskelbė straipsnį, kad sienos apsaugininkas įvardyjo žudikus ir nieko daugiau, jokios informacijos. Tai nu, iš karto kyla natūraliai klausimai, sienos apsaugininkas, kas jiegi negyvi tuo metu, buvo išskyrus Tomą Šerną. Tai pagalvojau, tai vadinasi apklausė, tai vadinasi jis įvardijo žudikus. Ir net ne vieną, man pasidarė labai įdomu, kodėl taip mažai tos informacijos. Tada kreipiausi Londone į keletą pažįstamų. Ilgai ir sunkiai ten ieškojo to dienraščio, nes jis jau išnykęs, šiuo metu nebeleidžiamas. Tai sakė, kad pusę paros ar parą ten praleido saugyklose senų leidinių, kol surado iškarpą šitą straipsnį. Ir aš pagaliau jį turėjau, apsidžiaugiau, kad jis man buvo atsiųstas. Bodyguard Named the Killers. Tai buvo Peterio Konradį straipsnį žurnalisto. Žodžiu, cituoju, Tomas Šernas, vienintelis išgyvenęs po tragiškų medininkų įvykių, kurių metu buvo nužudyti 7 jo draugai, žudikus įvardijo gulėdamas ligoninės lovoje. Tomo Šerno
Palata saugoma 24 valandas, baiminantis, kad žudikai gali sugrįžti baigti savo darbą. Remiantis jo parodymais duotais po įvykio, labiausiai tikėtina, kad nusikaltimai įvykdė KGB arba Vilniaus vidaus reikalų ministerijos juodųjų berečių pajėgos. Nu, kaip mes žinom, tai tuo metu VRM juodosios beretės, tai buvo Vilniaus OMONas. Toliau straipsnė cituojamas Astaška, tai pagrindinis tuo metu tyrėjų. Generalinės prokuratūros tyrėjų grupės šefas vadas vadovavo tyrimui. Taigi, Staškas de Jūra pensakė, kad Tomas Šernas identifikavo žmonės, kurie ankstyvomis ryto valandomis įsiveržė į sienos saugotojų vagonėlį ir ėmė šaudyti už automatų. Staška pridūrė negalintis atskleisti visų detalių, kol tyrimas bus baigtas. Ir dar cituojamas Vytauto Landsbergio patarėjas, kuris teigė, išreiškė įsitikinimą, kad tai buvusi KGB, o ne juodųjų berečių ranka. Susisiekiau su asmenimis, kurie gali susipažinti su bylos medžiaga. Ir jie man pasakė, kad tokios apklausos padarytos, kurias tašką padarė kelios dienos po nusikaltimo ir apie kurią kalbama The European leidinyje, tokio protokolo bylos medžiaga visiškai nėra. Man kyla įtarimas, kad kai kas iš Lietuvos valdžios žinojo apie būsimas žudynės. Galėjo tai žinoti ir aukšti pareigūnai. Todėl, kad tais metais politikai buvo sudarę savanorišką grafiką. Kas kada budės, paeiliui budės pasienio postuose. Tai jiems tarsi patriotizmo išraiška ir gal kažkoks moralinis pastiprinimas jaunos besikuriančios valstybės pareigūnams, kurie ten irgi taip pat pilni, sakykime, euforijos ir patriotiškų jausmų, pamiršę bet kokį savisaugos instinktą budėję. Na ir pagal tą grafiką vykdavo iš tikrųjų politikai pasėdėti kai kuriuose postuose naktimis. Šiaip ir pareigūnai, ir politikai, bet žodžiu, vadinkim gretinėlį. Tačiau yra vienas politikas, kurio pavardės man kol kas niekas nepasakė. Tačiau pasakė, kad tikrai yra vienas politikas, kuris turėjo Medininkų žudynių naktį. Nu, normaliai, jam eilės tvarka buvo sutapo, kad jis tą naktį turėjo būdėti, tačiau jis ten nevažiavo ir nevyko. Ir tai patvirtina kito tuo metu medininkuose sužeisto pareigūno mama. Jis mirė, jis neišgyveno, nors buvo mažiau sužeistas negu Tomas Šernas. Kaip liudytojas Medininkų teismo procese iškviestas Rimas Armaitis. 1991-2008 metais išminuotojų rinktinėje Aras išdirbęs vyras teismui pasakojo. Maždaug 1991 Liepos 29-ąją, vidury dienos, Medininkų pasienio poste privažiavo prie mūsų rusiškas Zilas. Iš jo išlipo keli pareigūnai ir pradėjo mus fotografuoti. Fotografavo ne tik poste dirbusius pareigūnus, bet ir aplinką. Tuo metu supratome, jog tai buvo OMON pareigūnai. Jie atvyko iš Vilniaus pusės. Jie buvo apsirengę kamufliažinėmis uniformomis. Jie užtruko maždaug 20 minučių, po to jie išvyko atgal į Vilnių. Atrodo, jog būtent tai buvęs pranašiškas ženklas apie artėjančią nelaimę Medininkų muitinės poste. Vienas aro pareigūnas budėjęs dieną prieš Medininkų žudynės. Anksčiau man sakė ir šiandien pakartojo, nes, sakau, gal atsisakys to, ką pasako, jis pakartojo tą patį. Kad jau seniai jų postą, būtent Medininkų, stebėjo Vilniaus OMONas. Į ankstesnius atvykimus, žodžiu, ką reiškia stebėjo. Atvykdavo, filmuodavo, fotografuodavo vietovę, kažką taip pieždavosi, ten jie braižydavosi. O kaip žinot, pats Medininkų tas vagonėlis stovi labai krūmokšniais apžėlusioje nuo šalioje vietoje, 4 km nuo sienos ir 2 km nuo artimiausios gyvenvietės. Nieko ten daugiau nėra. Tai matyt, reikia susižymėti kažkokius kažkam atsitraukimo kelius galimus, polimo kelius ir kur palikti automobilį, ar kur gal pėsčiam prieiti iš kažkokio taško. Bet
Kas liūdniausia, ariečiai žinodami, kad yra stebimi, jie raportų neskubėjo rašyti savo valdžiai. Dėl to, kad pajėgų labai trūko valdžios dėmesio jų saugumui, taipogi trūko tais laikais. Ir net jeigu jie surašytų raportus, kad jos stebi Vilniaus omonas, jiems ko gero niekas nepadėtų, nu stebi. Naktį, bet tas stebėjimas, kaip jisai, suintensyvėjo dieną prieš. Pasak to mano šaltinius, jis pats matė, atvažiavo Zil Markės automobilis, kuriame sėdėjo, vėlgi jis priklausė Vilniaus omonui. Pasak to šaltinio, jame sėdėjo maždaug 4 žmonės. Nu, vienas vairavo, vienas fotografavo ir dar du liko viduje. Du išlipo ir jie vėl braižėsi, stebėjo. Tai buvo saro darbuotojas, kuris dieną prieš tai budėjo Medininkuose. Versijų buvo įvairių, bet tikrojo motyvo turbūt kol kas nieks neskleidė. Nes galų galia apie tai nėra šnekama, nes dėl tos pačios priežasties. Galbūt tą galėtų pasakyti tie žmonės, kurie buvo jau pasiruošę tą pasakyti. Tiesiog aplinkybės taip susiklostė, kad jų nieks ir nepaklausė vėliau. O dabar jau turbūt ir tas laikas praėjęs, vargu ar jie norės grįžti prie to paties klausimo. Šiaip sudėtinga iš karto atsakyti, galėjo būti ir paprasčiausias ekscesas, bet kadangi tam buvo ruoštas, mes žinom, kad buvo vykdoma tam tikra žvalgyba poste. Tas postas buvo apskritai padidinto dėmesio, nes didžiausias transporto srautas ir tokia pati rimčiausia kryptis, sakysim, iš vakarų į rytus. Be abejo, tie pareigūnai mūsų kažkam trukdė. Trukdė kažkokiem tikslam. Jų tenais nereikėjo, sakysim, galbūt to momentu, kada kažkas tai bandė tuos tikslus realizuoti. Sunku iš tikrųjų pasakyti, nes tokia akcija ryštis, daryti žvalgybą, ruoštis, daryti priedangos operaciją. Aš turiu omeny tą sprogimą, nes tai akivaizdu buvo, kad jis niekam nebuvo reikalingas. Ten keli šimtai gramų trotilo susprogdinta prie tvoros ir buvo žinoma paskiau, reiškia, iš mūsų šaltinių, kad ten tie budėtojai to štabo jau buvo čiužiniais apsikloję, žinodami, kad toks dalykas įvyks. Tai visa tai rodo, kad tai yra apgalvotas, kruopščiai parengtas nusikaltimas. Tokias operacijas organizuoja ir planuoja žymiai žemesnėme lygmenyje. Kad ta operacija galėjo būti planuojama ir buvo planuojama kokiam nors Pabaltijo karinės apygardos teritorijos vadovybės visiškai neatmetu, net daugiau galiu manyčiau, kad visai neatmetu, jeigu pranešė, kad apie tai jie darys, jeigu pranešė vėlgi, neatmenu galimybės, kad tai buvo daroma su tyliu pritarimu kokios nors vidaus reikalų, TSRS vidaus reikalų ministerijos, vėlgi pasakysiu, tyliu pritarimu, o ne oficialiu. Tokių dalykų neatmet. Ai, tai buvo knyga Angelo Sargo skrydis. Ji yra uždrausta ir jos nebuvo galima Lietuvoje platinti. Šita knyga buvo labai pasmerkta. Ją išleido policijos departamentas oficialiai už valstybės pinigus. Remdamasis liudijimais žmonių, kurie prisiminė tuo pareigūnų, kurie prisiminė tą meto įvykius. Šitą knygą yra visa kronika, Lietuvos policijos kronika, 1991-92 metai. Joje galima rasti beveik stenogramas, ten daugybė įrašų apie tai.
kas kokiu metu ką kalbėjo, kokį vaidmenį turėjo, ne tik medininkose, bet tuo metu policijos pajėgų, muitinės pajėgų formavimuose, žodžiu, visų mūsų jėgos struktūrų formavimuose. Neradau aš ten tokios informacijos, kas ten būtų tokio baisaus, ko neturėtų matyti mūsų visuomenė. Čia radau informaciją apie tai, kad vienas iš tuometinių vidaus reikalų ministerijos aukštų pareigūnų, likus visiškai nedaug laiko iki medininkų žudynių, kreipėsi į politikus, prašydamas sustiprinti pasienio muitinių, žodžiu, kontrolės postų šituo apsaugą ir nurodė ten visai nemažai variantų, kaip ji turėtų būti sustiprinta. Tačiau jo pasiūlymus buvo visiškai neatsižvelgta, niekas nieko nesustiprino. Nebuvo nei ginklų, nei nieko. Aš labai gerai atsimenu, kai pasileido pasieniečiams, tada už savo pinigus svarbiausia nusipirkti medžioklinius peilius. Už savo pinigus? Už savo pinigus, jo. Nes tais laikais medžioklinis peilis buvo laikomas kaip šaltas ginklas, jo negalima buvo įsigyti. Tai mums leido, vadinasi, už savo pinigus įsigyti. Kaip dabar atsimenu, aš turėjau tokį medžioklinį peilį, nešiau čia prisikabinęs. Šiandien daugelis prisimenančių 1991 metus sako, tai buvo labai audringi metai. Išties, 1991 metai tik metus nepriklausomybę atgavusiai Lietuvai buvo itin audringi. Kupini įtemptų, keistų ir iki šiol galutinai neatskleistų įvykių. Po kruvinojo sausio įvykių, nusinešusio 14 žmonių gyvybės Vilniuje prie televizijos bokšto, tais pačiais metais sekė nemažiau tragiško žudynės Medininkų pasienio poste. Ir taip, nespėjęs įsibėgėti, sužlugdytas komunistinis rugpjūčio pučas ne tik Lietuvoje, bet ir Maskvoje. Vėliau karinėse operacijose dalyvavę kariškiai, kuriems pavyko sužlugdyti pučistų planą 1991 metų naktį iš rugpjūčio 20-osios į 21-ąją, jėga užimti Rusijos parlamento rūmus ir areštuoti tuometinį prezidentą Borisą Jelciną su jo bendraminčiais, taip paaiškins savo poziciją per 1991 metų įvykius. Pirmąją istorijos pamoką gavome per sausio įvykius Vilniuje, o visiškai akis atsivėrė per rugpjūčio pučą Maskvoje. Verta pastebėti, jog tarp sausio įvykių Vilniuje ir nepavykusio Maskvos pučo, kuriuo atrodo buvo siekiama sugražinti ką tik sugriautos Sovietų Sąjungos santvarką, Lietuvą sudrebino kruvinos ir iki šiol galutinai neatskleistos skerdynės Medininkuose, įvykusios 1991 vasarą iš Liepos 30-osios į 31-ąją. Tuo metu, kad ir kaip čia mes kalbėtumėm apie Gorbačiovą ir kad ir koks jisai būtų, jisai suvaidino labai teigiamą vaidmenį, aš manau, savo kaip istorinė figūra. Ir suvaldyti tą procesą, suvaldyti tuos kariškius, kurių aš daugumą pažinojau, tai ir Jazovas, ir Varenikovas, ir Achromėjevas, ir Gromovas, kuriuos pažinojau tiesiog asmeniškai, buvo labai sudėtingas reikalas. Mums atrodo ir dabar kai kuriems atrodo, kad Gorbačiovui išteko tam piršteliu stumtelti ir viskas arba į vieną ir į kitą pusę būtų pakrypę. Ne, karo partija vadinama stipriai egzistavo ir imperinė partija. Ir tas procesas buvo sudėtingas ir tie patys medininkai irgi netėjo iš niekur. Jis visą laiką kaito. Iš karto įsirutuliojo rugpjūčio pučas. Praktiškai viskas dienų laikotarpį, tai kad medininkų įvykiai tam tikra prasme vos ne šito viso proceso vykusio kulminacija arba išdava. Taip, tuo metu Maskvoje buvo Bušas ir tie, kurie tam tikra prasme dėl medininkų tiesiogiai ir netiesiogiai kaltina Gorbačiovą. Elementariai tegu pagalvoja logiškai. Jis, jau tikrai kam, bet Gorbačiovai tuo metu
kažkoks tai konfliktas su Lietuva, į kurią buvo žiūrima per padidinimo stiklą, tikrai nebuvo reikalingas ir todėl aš iš esmės atmetu tą galimybę. Kita vertus atmetu ir jo įtaką, kita vertus atmetu ir dėl kitos priežasties. Rusiškai yra geras pasakymas. Nibarskaja – это дело. Mums tai atrodo ir teisingai, mums taip ir turi atrodyti. Tai yra labai siaubingas įvykis. Bet tuo metu, kai Tarybų Sąjungoje žudavo kiekvieną dieną šimtai ir tūkstančiai žmonių, prisiminkim Kalnų Karabachą, prisiminkim visus kitus, tai politinė prasme tai labai svarbus įvykis ir todėl jis nenaudingas. Nenaudingas Gorbačiovui, esu įsitikinęs, kad su gerais norais buvo galima išvengti, aš nekalbėsiu apie Medininkus, man sunkiau pasakyti, bet su gerais norais buvo galima išvengti sausio įvykių ir tuo pačiu ir sausio aukų. Vienoje iš Rusijos radio laidų, konkrečiai atsimenu net kokiai dar ir dabar egzistuojančiai ir man atrodo viena iš labiausiai nepriklausomų Echo Maskvai, jų dabartinis savininkas, pavardės nepamenu, bet jis tada vesdavo tas pačias laidas, uždavė man tokį klausimą. O kam jums reikalinga ta, ar kaip jūs įsivaizduojat tą nepriklausomybę? Mano atsakymas gera ar bloga, bet nepriklausomybę aš įsivaizduoju kaip žmogus, arba valstybė, aš visada lyginu ir valstybę su kaip ir žmonės, turi pasirinkimo laisvę. Visumoje 91 metai, pradedant sausio 8 dieną, dirbom iki pat pučio ir vėliau, man atrodo, iki pat metų pabaigos dirbom labai tokiam įtemptam režime praktiškai visi. Nakvodavom darbe, nes tų įvykių buvo apstų ir kiekvieną dieną sunkesnių, mažesnių. Plus nuolat vykdėm tam tikrą išorinę ir vidinę žvalgybą, tam, kad gauti informaciją apie tai, kas vyksta, nes buvo tas pats OMONas, buvo visokie draugovininkai. Audringi metai, sunkus metai ir tas įvykis mus visus užklupo kažkokiuose darbuose ir aš atsimenu, kad aš buvau darbe, budėjau tą naktį ir naktį buvo sprogimas prie vidaus kariuomenės pulko štabo. Ten buvom nuvažiavę, paskui po 5 ryto budėtojui paskambinta buvo iš posto ir pranešta apie tą įvykį ir nuo to momento viskas užsisuko. Tada buvo išsiusta operatyvinė grupė į įvykio vietą, prasidėjo darbas. Jeigu neskaitant Algirdo Brazausko kaip buvusio komunistų lyderio, tai bene man daugiausiai yra tekę su Gorbačiovu asmeniškai bendrauti ir žinoti tuos. Kas čia yra, kur sienos mes matome? Nu, čia man turėjau tokį įžūlumą, sakau, jau jausdamas, kad tai mūsų baigiamoji pažintis, nors dar porą metų po to bendravom, bet dar čia man būnant SRS liaudės deputatų jau prieš išeinant iš suvažiavimo, tiesiog priejau prie Gorbačiovo ir paprašiau, kad atminimui ką nors paliktų. Bet po to mes dar ne vieną kartą. Daug kartų bendravimo. Šiaip teko pažinoti tą vadinamą GKČP, tą jų pučo, tą komitetą. Iš esmės aš, ne iš esmės, aš asmeniškai pažinojau visus jos narius, išskyrus vieną. Taip kad matėsi ir galbūt net ir dėl to, kad ir pažinojau aš juos, todėl man ir nepasirodė tas baisus toks pučas. Kaip jisai turi, kaip jisai atrodė kartais iš šono.
mano kontaktai, mūsų atstovybės ar diplomatinės misijos, kaip aš ją vadinau, kontaktai su Jungtinių Amerikos valstijų ambasada iš tikrųjų buvo labai neblogi, labai geri. Iš buvo tas pats apie tą įvykį toj pat informuota ambasada, būtent su tuo tikslu, kad ta informacija, objektyvi informacija pasiektų Bušą. Berods jau tą pačią dieną apie Medininkų įvykius kalbėjo spaudos konferencijoje ir Gorbačiovas, ir šitas, ir Bušas, ir Gorbačiovas irgi, kiek pamenu, negatyviai įvertino visą šitą, pareikalavo kruopštaus tyrimo. Kitas dalykas, ar jisai buvo ar nebuvo, politikai pasako, kad tai galvoja visai kitaip. Lygiai taip pat, tik žymiai griežčiau įvertino apie tą, tai ir Bušas, ir aš džiaugiuosi, kad po kelių dienų per mane buvo perduotas Bušo laiškas tuometiniam ministrui pirmininkui Vagnoriui, kuriame Bušas paminėjo ir pačius Medininkų įvykius savaime aišku neigiamų aspektų ir pasidžiaugė tuo, kad vienas iš jų karo gydytojų dalyvavo, kaip tik mes organizavome per ambasadą ir jo atvykimą dalyvavo gydant Tomą Šerną. Savo laiku aš Gorbačiovui buvau davęs tokią mintį. Michailai Sergejevičiau, bandykit išrutuliot tokią situaciją. Jūs pripažįstat Ribentropo-Molotovo akto slaptųjų protokolų neteisėtumą. Remdamiesi šituo, pripažindami šitą aktą, jūs pripažįstat Lietuvos, Latvijos, Estijos nepriklausomybės ir sakau, ką jūs pasiekite. Jūs pasiekite, čia gal apie kokius 89-90 metus ta kalba vyko. Jūs pasiekite tai, kad iš tų, kurie mes visą laiką jūs kritikuosim, jūs daužysim, koks jūs blogas imperialistas ir taip toliau, o šitai padarydami, jūs mūsų asmenį įgyjate šalininkus. Mes pradedam atvirkščiai sukti, koks jūs esate reikalingas ir naudingas. Aš manau, kad buvo mąstoma ir šita prasme, bet matyt, Gorbačiovas irgi įvertinęs realią situaciją, įvertino, kad vis tik tai toks žingsnis jam tų pačių rusų akysė, su kuriais jis stengiasi ir konsuo, būtų davęs didesnį smūgį, todėl jisai negalėjo pasinaudoti. Baudžiamoji byla dėl Medininkų žudynių Vilniaus apygardos teisme buvo atversta 2009 m. spalio 22 dieną. Tą dieną šioje rezonansinėje byloje valstybinį kaltinimą palaikanti generalinė prokuratūra oficialiai pagarsino kaltinamąjį aktą, kuriame teigiama, kad buvęs omonininkas Latvijos pilietis Konstantinas Michailovas, buvęs Nikulinas turėjęs Latvijos Respublikos gyventojo statusą, yra kaltinamas pareigūnų nužudimu bei pasikėsinimu nužudyti muitininką Tomą Šerną. Prieš suėmimą bendrovėje Rygos susisiekimas autobuso vairuotojo dirbęs du kartus teistas Michailovas teisme pareiškė, kad parodymus baudžiamojoje byloje duos tik tuomet, kai bus apklausti visi liudytojai. Absoliučiai neigiu kaltinimus, tai visiška neteisybė, teismui aiškino kaltinamasis. Kaip ir kiekvieno posėdžio metu, buvusi omonininką saugojo pareigūnai. Tiesa, posėdžiui prasidėjus, teisėjų kolegijai pirmininkaujanti teisėja Sigita Vainauskienė konvojaus pareigūnams nurodė nuo kaltinamojo nuimti antrankius. Buvęs omonininkas Aleksandras Ryžovas, kuriam Lietuva yra pateikusi įtarimus dėl dalyvavimo Medininkų žudynėse, stojo prieš teismą Sankt Peterburge dėl nusikalstamos gaujos sukūrimo.
2009 m. spalį Sankt Peterburgo miesto teismo teisėjų kolegija pradėjo nagrinėti baudžiamąją bylą dėl nusikalstamos gaujos sukūrimo, inkasatorių užpuolimo, verslininko pagrobimo, vagystės, užpuolimo, žmogžudystės. Vienas iš kaltinamųjų – Ryžovas, pranešė Rusijos naujienų agentūra Regnum. Pats Ryžovas savo kaltę neigė. Bylos duomenimis gauja 2005 m. rugpjūčio 29 dieną užpuolė 3 rusų bankininkystės namų darbuotojus, vežusius 33 milijonus rublių. Pistoletais ir automatais ginkluoti bei uniforma su užrašu FSB dėvintis užpuolikai buvo su kaukėmis. Riktelėje, kad dirba FSB, jie pagrobė pinigus. Netoli nuo įvykio vietos rastas užpuolikų automobilis. Jame aptikti Andrejaus Šalonino, Andrejaus Novožilovo ir Ryžovo pirštų antspaudai. Įtariamieji buvo sulaikyti 2007 m. pavasarį. Lietuvos prokurorai, buvusiam tuometės Sovietų Sąjungos ypatingosios paskirties milicijos būrio OMON smogikui Ryžovui, yra pateikę įtarimus dėl dalyvavimo nužudant Lietuvos pareigūnus. 1991 m. Liepos 31 dieną Medininkų pasienio poste. Lietuvos prokuratūros daug kartų kreipėsi į Rusiją su teisinės pagalbos prašymais, kad Ryžovo atžvilgiu būtų pritaikyti įvairūs procesiniai veiksmai. Bet pernai rudenį gautas atsakymas, jog šis Rusijos pilietis Lietuvai nebus išduotas. Ryžovui yra išduotas Europos arešto orderis. Šiuo metu Vilniaus apygardos teisme vyksta kito kaltinamojo šioje byloje, taip pat buvusio omonininko Konstantino Michailovo, buvusio Nikulino, teismo procesas. Prokurorų teigimu, tyrimas dėl kitų įtariamųjų, taip pat buvusių omonininkų, būrio vado Česlovo Mlykino ir šio būrio milicininkų Andrejaus Laktionovo bei Ryžovo yra atskirtas ir tęsiamas toliau. Padėtis mano yra dviejopa. Bet tuo pačiu iš to dvilypumo praktiškai nieko nelieka, yra viena vienintelė pozicija. Nesvarbu, ar esi advokatas, bet vis tiek esi Lietuvos Respublikos pilietis. Tai vienas yra dalykas. Visiems tie įvykiai yra žinomi, visiems yra skaudu. Bet mane stebina ir graudina kitas dalykas. Kad mes iki šiandien dienai negalime pasakyti Lietuvai, aš turiu minti, kalbėdamas mes plačiaja prasme, kas padarė šį nusikaltimą. Aišku, yra viena, ką galiu pasakyti, kad šio nusikaltimo mūsų ginamasis nepadarė. Ir byloje tokių įrodymų nėra. Jeigu bylos yra perduota 40 tomų, taip, tačiau iš tų 40 tomų 8 tomai sudaro vien tik advokatų skundai. Tai beveik ketvirtadalis, ar ne? Tai matyt, kad advokatai žino kažką. Ir daugybė neišspręstų klausimų. Kur yra ginklai? Kur yra kiti įrodymai? Jūs šiandien buvo teismo posėdėje. Mūsų tikino, kad tokių įrodymų nėra, nors mes sakome, kad įrodymai, kuriuos mes laikome savo rankose, yra išvestiniai ir tiesiai sako, kad yra būta kitų įrodymų. Bet kaip girdėjote, mums yra aiškinama, kad ne, daugiau nieko nėra. Man ir kaip teisininkui, ir kaip Lietuvos Respublikos piliečiui yra graudu, kad greitai baigsis 19 metai. Pasibaigus visiems senaties terminams, Lietuvos Respublikos visuomenė dar taip ir nežino, kas vyko tą naktį Medininkų poste. Galėsime jiems duoti atsakymą, o kas buvo, ar galėsim atsakyti savo vaikų ar anūkui, reiškiasi, o žinai, vaikelį, ten tuo metu dėjosi tokie baisūs dalykai, dėl to ir padarė tas ir tas, kirto per jauną respubliką. Užduokit geriau kitą klausimą, ar Lietuvos visuomeniai reikia žinoti tikrai? Veidą tos nakties, šiurpų baisų tokį. Ar žinoti tikruosius žudikus, užsakovus, žinoti visą kaip vyko, ar vardan savęs pačių nuraminimo,
nepasitenkinsime nuteisdami pirmą pasitaikiusį, kuris buvo pasiekiamas po ranką lengviausiai. Aš suprantu tų žmonių skausmą, bet aš tik tai noriu paklausti vieną dalyką. Ar kas nors užsiduoda klausimą? Ar vardant tokio teisingumo žuvo jų artimieji? Skausmas yra neišpasakytas. Pagalvokite, ką reiškia tėvams laidoti vaikus. Žmonoms vyrus, vaikams, tėvus. Čia ne filosofija, jūs galite pasikalbėti su kuo norite, jums visi tą patį pasakys, tai yra kraupus dalykas. Teismas, kad įrodytų tikruosius Medininkų žudynių kaltininkus, į apklausas išsikvietė 223 liudytojus. Į bylos nagrinėjimą teismas buvo išsikvietęs nukentėjusiuosius, žuvusių pareigūnų artimuosius, tais metais Medininkuose dirbusius muitininkus, kitų teisėsaugos institucijų darbuotojus, vienintelį likusį gyvą Tomą Šerną. Jie su jauduliu pasakojo apie paskutiniąsias dienas, kai į darbą Medininkuose išlydėjo atkurtą Lietuvą ginti pasiryžusius savo šeimų narius. Esu sulaukęs daugybę klausimų ir įvairiausių versijų. Kas, kodėl, dėl ko? Iš kolegų žurnalistų netgi esame girdėję, reiškiasi, kad ir dievaži, kas mums reiškiasi, samdo ir kas mums reiškiasi finansus mokyti. Šiaip pat iš tikrųjų įdomu, kas finansus? Negaliu atsakyti. Tai yra uždara informacija, tačiau galiu pasakyti, nei viena iš tų versijų. Kadangi viskas yra mokama oficialiai, legaliai, taip kaip priklauso per banką. Nes jis taip žmogus dirbo, kiek teko girdėti, autobuso vairuotojų prieš patekdamas už grotą. Tai didelė gynybos suma. Yra Lietuvoje daugybė bylų, kuriuose, ko gero, gynyba kainuoja brangiau. O dėl spaudimo, būta šitoj byloje visko. Ir skambučių, ir palinkėjimų. Jų minamus. Būta visko. Kas tie žmonės, kurie vat, jumis lydė, tas vyras toks aukštas, ir šiandien buvo kitas? Nu, klausykit, gal jums dar suprantat giminės medį atnešti. Aš suprantu, žiniasklaida yra žingeidi. Tai yra sveikintinas reiškinys. Visa kita, jei reikės, patikėkit manim, vieną galiu nuraminti, tikrai ne asmens sargybinis. Dėl to galite būti užtikrinti. Žurnalistai irgi? Ne žurnalistai. Bet neišduosit kas? Ne, patikėkit man. Esu Stanislovo Orlavičiaus duktė, kuris buvo nužudytas Medininkų poste 91 metų Liepos 31. Ir, sakykime, kai būna įvykiai pakoreguoja mūsų likimus ir gyvenimus, tai būtent šis įvykis toks ir buvo, nes aš įsivaizduoju, kad gyvenimas pasisuko kita vaga. Turėjau per greitai suaugti, turėjau per anksti pajusti tą netekties skausmą. Ir buvo gan sunku gyventi, nes yra sudėtinga, kai neturi vyresnių brolių, neturi tėčio užtarėjo ir kieme su vaikais, sakykime, įvairių niuansų yra buvę. Ir mokyklose visur turėjau pastovėti pati už save. 11,5. Sesiai 7 buvo. Aš dalyvauju kiekvienam posėdį, nes aš manau, kad tai ir mano pareiga, ir duoklė tiems, kurių dabar nėra, kurie išėjo. Ir iš tiesų yra tas nenumaldomas noras girdėti kiekvieną teismo dalyvio pasakytą žodį, visų dalyvių, stebėti, kaip vyksta procesas ir norisi jame dalyvauti pilnavertiškai ir uždavinėti klausimus, jeigu kažkas neaišku. Ir tiesiog konspektuojusi visų dalyvių pasakytus žodžius. Ten tam prasme, kaip suprantu, vedi užrašus ar ne, šitams toms taip. Vyksta kalbos, visi šneka praktiškai, jis jau va, toks yra beveik pilnas. Čia yra dėl savęs, čia kol kas jokių minčių nėra, nors ten jau įvairių buvo ir giminės pasiūlymų rašyti kažkokią tai šeimos istoriją, kažkokius galbūt memuarus. Na, taip toli negalvoju ateitį. Čia kol kas yra tik dėl savęs, nes šiaip ir grįžus pasiskaityti namo ir įsigilinti, nes šiaip esu susipažinusi su visa medžiaga, kuri pateikta teismui, bet kai gyvai kalba žmonės yra kitaip, nes šiek tiek būna ir netikslumų, ką
ką jie anksčiau sakė ir ko dabar nelabai atsimena, nes vis dėlto praėjo nemažai laiko. Be abejo, būna šiek tiek keista, būnant teismo posėdžiuose, stebėti, kaip paprasti žmonės, sakykime, degalinės operatorius, kuris tą naktį budėjo moteriškę, kuri pirmoji atvyko ir rado įvykio vietą tokią. Atsimena viską iki smulkiausių detalių, o pareigūnai, kurie atvyko į įvykio vietą, praktiškai visi vienu balsu tvirtina, kad neprisimena. Tai šiek tiek kelia nuostabą, nes jie argumentuoja tai tuo, kad tai jų darbas ir jie mato kasdien, o paprasti žmonės tai matė vieną kartą gyvenime. Bet kelia nuostabą tai, kad tai nėra kasdienis įvykis ir kasdien nebūna tokių kraupių vaizdų iš tiesų ir kažkaip keista, kai žmonės tai pamiršta. Aš manau, kaip tiems laikams, 91 metams, kadangi nebuvo tokių technikos priemonių ir aparatūros, tai pakankamai gerai atliktas tyrimas. Be abejo, galbūt galima buvo kažką padaryti daugiau. Mums visada taip atrodo, kad ko pasiekėme, kas padaryti, atrodo, kad per mažai galima buvo daugiau. Bet tuo laiku galbūt Lietuvai nebuvo taip paprasta tai padaryti, vis tiek Rusija kaiminė šalis ir netokia maža ir panašiai, tai galbūt tai turėjo irgi kažkokių tai... Sužinoti tiesą, pasižiūrėti, kaip žmonės liūdėjo, jų reakcijas, nes turbūt turiu tokią Dievo dovaną, labai nujaučiu žmonės. Tiesiog jaučiu ir manęs daug kas klausė, žinodami tą mano gebėjimą, iki kol prasidėjo teismo posėdžiai, kai sulaikė dabartinį kaltinamąjį, ar jis kaltas. Aišku, nesu ekstrasensė, negaliu tai pasakyti, bet sakykime, tas toks vidinis balsas, tuo metu negalėjau pasakyti nei taip, nei ne. Ir paskui, kad pasakysiu, kaip pamatysiu gyvai, akis į akį. Dabar yra, aš labiau linkus sakyti, kad jis yra tas, bet kol kas, kol nebaigtas teismas, negaliu pasakyti, nes nėra iki galo viskas išklausyta, visi liudytojai. Sakykim, tai tik tai vidinis balsas. Ir tas jo elgesys, arogancija, toks nepagarba teismui, nepagarba nukentėjusiams, jo sėdėjimo poza, jo veido išraiška, mimika, nėra labai malonu stebėti žmogų, nes jo elgesys rodo, bent jau biešint psichologinį žmogaus portretą, nepanašu, kad jis būtų nekaltas, nes nekaltas žmogus elgtųsi šiek tiek kitaip. Normaliam, logiškai mąstančiam žmogui kyla labai daug klausimų ir abejonių. Pavyzdžiui, kodėl buvo duotas įsakymas pusė trijų nakties nuimti sukarintą apsaugą? Ji buvo, bet pusė trijų nakties ji išvyko. Buvo gautas įsakymas iš kažkur iš aukščiau. Mums iš karto kyla klausimai, kodėl, kas davė. Juk buvo apsauga, tegu ne mūsų poste, tegu kitame, bet jis buvo už 3 kilometrų. Galėjo išgirsti, galėjo, labai daug yra gal ir kodėl. Ir tas yra labai, žinokit, labai skaudu yra, kai supranti, kad galbūt galima buvo išgelbėti gyvybės, galbūt galima buvo kažkaip kitaip, kad viskas įvyktų ir užduoti tą klausimą, kodėl, vardan ko. Ir vat mama sakė, kad prie karsto, aš tada ir pasakiau, mama, geriau tėtis būtų gyvenęs su kita teta, negu jo dabar visai nebėra, nes aš supratau, kad viskas. Ten daug yra, daug yra niuansų, kurių ir jie neišdyla, žinokit, iš atminties, sako, laikas gydo žaizdas, dėja, aš nežinau, galbūt aš esu jautri, galbūt per daug viską priemu į širdį, bet man tai kiekvienas posėdis praktiškai ašarom baigėsi, nes viskas iškyla, viską prisimeni. Ir šiaip pat, kai, žinokit, kai sunku, dažniausiai lankoma vieta tai yra kapai, nes neturiu daugiau kur nueiti, su kuo pasišnekėti. Galbūt buvo labai artimas man žmogus, sielos žmogus, tas ryšys toksai ir tiesiog, kai nebėra, yra sudėtinga. Mums tiek įstrigo visiems, kurie dalyvavo tą dieną posėdėje, kad kodėl buvo nuimta apsauga, tai pirmi ženklai. Galbūt galima buvo apsaugoti daugiau tą sieną, tą muitinę, juk žinojo, kad degina vagonėlius, žinojo, kad sumuša muitininkus. Galbūt reikėjo kažko daugiau. O dar būtų įdomu apskritai, tarkim, Amerikai tokie žmonės kaip jūs ir visame vakarų pasaulyje būtų statomi paminklai, jūs gyventumėt be didesnių rūpesčių. Kaip apskritai valstybės požiūris į jumis? Matot, aš nebuvau Amerikoje, negaliu lyginti. Aš žiūriu, kaip tenai yra ir bandau lyginti su čia ir man liūdna. Aš tik manau, kad tai yra skirtingas ekonomikos įsivystymas. Skirtingos ekonomikos įsivystymas, skirtingos galimybės.
skirtinga istorija, nu, manau. Tai aš nežinau, su ko lyginti, su Amerika ar su kuo nors. Tai beprasmiška gana lyginti. Aš visiškai nenoriu, kad man neprisimintų kažkokiu tai progom gyvename, kaip gyvename ir kiekvienas turim savo reikalų. Aš nenoriu, kad tokio mane adoruotų pastoviai. Ir pastoviai minėtų man priminti, primindami. Turim savo pareigas, gyvename, savo problemas ir visi ir viskas. Ir aišku, kas yra valstybė? Valstybė prasideda nuo mūsų, jeigu kanos seniūnijų dauguma neįmanoma įeiti norydami, pavyzdžiui. Ar tai valstybė, ar tai yra seniūnas, kuris jam nesvarbu vienodai, ar yra valstybė, kad, sakysim, jaunesni vyrai su turtingesnėm mašinom užstato invalidų vietas prie vaistinių, prie... Ar tai valstybė? Tai yra mes patys. Kai sakama, jūs, sveikėjai. Ir čia joks Landsbergis ar Brazauskas nepadarys už jūs. Mes gavom tik tai, kad mes gavom valstybinę pensiją, netekus maitintojo, kaip našlaičiai. Bet jinai buvo centas į centą, vienodo dydžio, kaip ir visų kitų našlaičių, kurių tėvai, sakykim, žūsta autoavarijose, šiaip miršta, kurie yra nepilnamečiai. Nes galėjau visą laiką palyginti, kadangi mano pusės ir estėtis, jisai tiesiog buitiškai namuose mirė. Ir žodžiu, mes mamos dalindavosi, va, tai mes žinom, kad centas į centą mes gaudavom vienodą sumą. Jokių privilegijų ir lengvatų daugiau mes neturim, negavom ir panašu, kad ir negausim. Neskaudu? Žiūrint, su kuo lyginti. Kai pasižiūri, kaip yra užsienyje, be abejo, tai atrodo nesąžininga, sakykime taip. Nes kai matai ne visai vienodą požiūrį į tuos, kurių tėvai gyvi, sėdi Seime arba užima kažkokius aukštus postus. Ir kai mes neturim tėvų, nėra kam užsistoti, nėra kam pasiskūsti ir pasiguosti, mes turim tik kapus, tai yra jautiesi toks šiek tiek įskaudintas. Nes aš žinau, aš tikiu, kad jeigu tėtis būtų gyvas, mūsų gyvenimai būtų kitokie. Ir padėtų, kiek galėtų, ir patartų, ir paguostų, ir užjaustų. Dabar to nėra, mes turėjom kažkaip suktis patys. Kiek jūsų liko šeimoje? Mes likom dvi su sesa ir antroji santuokoje liko du broliai. Bet buvo sunku ir mums, ir antrai šeimai buvo sunku, nes ten buvo visai maži vaikai. Ir kada, žinot, tas toksai pompastika tokia, kada yra tik vieną kartą į metus per minėjimą. Atvažiuoja visi aukšti pareigūnai, o sakykim, aš iš karto, man buvo labai didelis smūgis ir aš gavau širdies sydą. Nuo to įvykio pradėjau alpti ir turiu dabar problemų visam gyvenimui su širdim, stovi įskaitoje, širdininku. Ir kada nieks net nepaklausa, kaip tavo sveikata, ar tu turi už ką nusipirkti vaistų. Reikia, aš kasmet važinėjau į sanatorijas, reikėjo pirktis tuos kelialapius, siuntimus. Ir iš tikrųjų tų pinigų nebuvo niekada per daug, jų praktiškai trūkdavo ir buvo gan sudėtinga, jeigu kalbėti apie materialią pusę. Todėl gan sunki vaikystė buvo iš tiesų, tai nebuvo tokia rožiniam spalvom piešta vaikystė, nes ji buvo sudėtinga, buvo tas artimas žmogus, šeimos narys ir viskas pasisuko visai kitą linkmę. Netgi pomėgiai, laisvalaikiai, jie dingo mūsų pasivaikščiojimai kartu po miškus. Mes gyvenam Trakose prie Trakų pilies. Žodžiu, viskas per vieną sekundę mes visko netekom. Bet aš žvilgtelėjau į savo užrašus ir kažkodėl net to laiko tarp užrašuose pas mane buvo užfiksuota, kad tai padarė OMONas. Nežinau, negaliu pasakyti, iš kur aš tą informaciją gavau, bet tai padarė OMONas. Tiesa, neįvardinta pas mane, ar tai Vilniaus, ar Rygos, bet kažkodėl įrašyta, kad OMONų operacija. Visą laiką, jeigu žmogus atidavė gyvybę, tai bet koks dėmesys iki galo negali būti
pakankamas iki galo, bet tegu irgi kai kas neįsižeidė, kai išgirstu vieno iš žuvusiųjų 20 metų amžiaus, turbūt, bet jau senokai buvo, ant keistai nuskambėjo, darot sūnaus, kad valdžia nepasirūpina, kad jisai įstotų ir mokytųsi nemokamai ir dar kažkur. Nu, man truputėlį, kaip čia pasakyti, nelabai gražiai atrodo dėl to, kad bando kažkas tai spekuliuoti savo tėvų ar senelių nuopelnis, tai jau man skamba į spekuliacijas, kiek tai liečia artimuosius žmoną, galbūt to žuvusio tėvus ir taip toliau, tai čia kas be ko, netenka maitinti, bet kai vaikai bando, man tai atrodo jau, ne visai skaniai. Galbūt ateis laikas, kada pasikeis aplinkybės. Ir nebūs tų žmonių, kurie jiems kelia baimę. Ir žinau, kad vieno iš jų jau nėra. Visai nesenai jis mirė. Galbūt jie norėšnikiai, bent jau, kad reabilituotis ne prieš Lietuvos žmonės, ne prieš nužudytųjų giminės, bet patys prieš save, kad nusimestų naštą. O galbūt ir turėti ateity galimybę ramiai gyventi. Tai priežastys absoliučiai objektyvios, nes jeigu tai buvo iš anksto parengta akcija su kažkokiu tai aukščiausiu politiniu palaikymu, arba kaip paprastai būna, sakysim, gal tas lygis nėra ant tiek aukštas, o komanda vis tiek davė žmogus, turintis tam įgaliojimų, turi tos tokias galimybės. O beje, kalbant, neoficialiai kalbant su žmonėm, kurie daug žino, taip sakyti, jie labai bijojo to, kad nieks nesužinotų, kad jie yra pasiruošę prisipažinti ir paaiškinti. Kad jie ant tiek buvo įbauginti ir sunerimę, kad neduok Dieve, kas nors sužinos, kad jie pasakė. Ir kai buvo paaiškinta, tai mes 100% lavonai, mums to neatleis. Tai pakankamai žinom žmonės? Su kuriais buvo šnekėta. Ar galima tikėtis, kad galbūt paprasta ta visuomenės, nes paprasti žmonės sužinosime tikruosius atsakymus apie medininkus, tarkim, apie tos pačius sausio įvykius, kam buvo naudinga jos daryti, dėl ko tai vyko? Manau, kad ne, ir ne dėl to, kad kas nors ką nors slėptų. Tiesa irgi nėra tokia, kas vienam yra visiška tiesa, kitam visai netiesa, ir todėl bet kokie net ir faktai gali būti aiškinami įvairiai, ir turbūt faktologinė medžiaga, va tas pasakė, tas nuėjo, tas pasiėmė ginklą tenais ir taip toliau, tai aš manau bus išaiškinta, bet visi giluminiai vandenys vargu bau. Aš kažkodėl prisimenu vėlgi iš tų pačių Maskvos įvykių, kai vienas iš didelių tuo metu Rusijos politikų padarė kažkokį tai pareiškimą, dabar neatsimenu kokį, bet kažkokį pareiškimą, kuris buvo nenaudingas Lietuvai, kiek čia kilo visokiausių debatų, kiek po to gimė visokių sąmokslo teorijų ir taip toliau, ir pareiškimų, ir rezoliucijų. O kai aš žinojau, kad jisai padarė tą pareiškimą, būdamas visiškai girtas, tikrai to žodžio prasme, absoliučiai nesuprasdamas, apie ką jisai kalba,
Tai, sakau, pas mus šiandien išvadų ir dar istorikai turbūt minės kažkur. Tai, o kai aš žinau, kad nebuvo tenais, nu, visiškas, tai suprantate, jūs, ar sužinosimės visą tiesą. Nu, kaip matosi, praėjo 20 metų jau. Galva dedu, kad dalies tų veikiančių asmenų jau ir gyvųjų tarpe turbūt nėra. Narstyti epizodus ir daryti galutinius sprendimus, nagrinėjant ir turint tik tais vieną veikiantį asmenį, kaip šiuo atveju, na, per daug sudėtinga. Ir matyti negalima, tai kad bent šio proceso metu tai tikrai visiška tiesa nepaaiškės. Ir jeigu vis dėlto nedaug dėlė paaiškės, kad prie to prisidėjo mūsų pačios Respublikos Lietuvos aukšti pareigūnai, tai tuomet, žinokit, kaip aš sakau, tada gyvenime jau nebėra kuo tikėti. Mes dabar vis dar tikimės, tikrai, tikrai tikimės ir labai norim tikėti, kad tai buvo tik tai kitos valstybės įsikišimas ir Lietuvos politikai čia nieko dėti. Bet, kai visada yra bet ir yra daug klausimų, tie įsakymai, aš taip įsivaizduoju, kad kitos valstybės pareigūnai negalėtų duoti įsakymo Lietuvos sukarintai apsaugai pasitraukti iš posto. Išvada, kad davė Lietuvos kažkokie aukštesni pareigūnai, klausimas kodėl. Ar jie žinojo, ar jie numanė, ar jie nujautė. Čia daug yra kodėl, labai daug kodėl. Tai nėra taip paprasta, nėra tikrai paprasta byla. Ir jau praktiškai mums tokia panašiai politinė byla, kad tai ne tai, kad šiaip žmogžudystė kažkur ten susimušė prie bariuko keli asmenys. Jinai yra politinė praktiškai, nes buvo užpulta siena.